Sveiki olimpinio mėnesio dalyviai. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs esate ne tik šaunus mokiniai, bet taip pat ir labai aktyvus vaikai. Ir tikriausiai žinote, kad paskaičius, parašius, paskaičiavus, mums reikia padaryti ir aktyvę pertraukėlę. Tai būtent tokią pertraukėlę šiandien aš kviečiu jūs ir atlikti. O kartu su jumis šiandien sportuos Roberta, Mantas, Dovydas, Emilis, Ąžuolas ir krepšininkė Laura Juškaitė. Ar pasiruošę sportuot su visais? Tai dabar pagalvokim, kas yra ant mūsų stalo. Kas yra mano rankose? Knyga. Aha, matot, sportas. Taip, knyga apie sportą. Tai jūs irgi galit susirasti vieną knygą nuo savo stalo, kuri jums labiausiai patinka, ir tada atsistokite už kėdės, pristumkite kėdę patogiai, kad jūs turėtumėte kuo daugiau vietos. Ir šiandien mes su jumis pabandysime, kaipgi galime pasimankštinti su tomis priemonėmis, kurios yra ant mūsų stalo. Tai yra knyga. Imkime knygą prieš save, dviem pirštukais ant delnų, taip, ir pabandykime sulenkti rankas ir ištiesti. Sulenkti. Ir ištiesti, kad mes jaustumėmės tvirčiau, truputėlį sulenkime ir kojas. Ir lenkiam. Vienas skaičiuojam. Du. Ir kartu. Trys. Ir keturi. Ir dar. Ir dar šeši. Ir dar septyni. Ir dar aštuoni. Mes labai dažnai visus pratimus kartojam aštuonis kartus. Taip mes padarėme ir su knyga. Dabar laikykime knygą prieš save, taip, ir atverčiame puslapius, taip, knyga lieka vienam lape, kojos visą laiką turėtų būti sulenktos, tada mes būsime labai tvirti ir niekas mūsų neišstums iš koto. Ir knyga vėl sugrįžta mums prie krūtinės. Ir vėl ištiesiame rankas plačiai ir sugražiname knygą ten, kur jinai ir buvo. O dabar vėl visi kartu skaičiuojame iki aštuonių. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni ir aštuoni. Labai gerai. Laikykime knygą vėl priešai save ir dabar pabandysime padaryti daugiau kūno judesių. Mes ne tik stumsime knygą rankomis, bet kartu dirbsime ir kojomis, darydami mažus pritupimus. O pritupimai mūsų atrodys taip, tarsi mes norėtumėm atsisėsti ant kėdės. Pabandykim kartu. Atsisėdam ant kėdės ir atsistojam nuo kėdės. Žiūrėkime, kad mūsų keliukai neišlystų į priekį. Ar gerai? Pasiruošėm ir tupiam ir stojam. Aš jums žadėjau, kad bus daugiau judesių. Reiškia, kai mes tupsime, pabandysim išties rankas pirmin. Ištiesame visi kartu pirmin. Ir kai mes atsistosim, rankas pritrauksim prie krūtinės. Pabandykim padaryti aštuonis pritupimus. Ir vienas, du, trys, keturi. Jeigu jūs kartu su manim skaičiuosite, jūs dar ir kvėpuosite. Šeši, septyni ir aštuoni. Labai gerai. Uždėkime knygą ant galvos ir iš karto pajaučiame, kaip mūsų laikysena pasidaro labai taisyklinga. Mūsų nugaros išsitiesia, mūsų galvos pakyla aukštyn, o mūsų smakras turėtų žiūrėti truputėlį žemyn. Taip, įsivaizduokim, kad mes padarėm iš galvos lentyną knygai. Taip, ir palaikykime. Atveskime alkūnes atgal, suimkime mentes, įtraukime pilvą. Ir nereikia būti tokiems rimtiems. Mes galime kartu laikyti ir šipsotis. Gerai, o dabar pakelkim knygą aukštai.
pakėlėm ir nuleiskim ją už nugaros. Paslėpkime, kad šiandien jau nebereikėtų mums jos skaityti. Dar kartelį pakelkime aukštai ir nuleiskime už nugaros. O dabar 8 kartus. 1 ir 2 už nugaros. 3 ir 4 ir 5 ir 6 ir 7 ir 8. Labai gerai. Pasidėkime knygą ant delno. Ir dabar pabandykim atlikti paskutinį pratimą. Tai reiškia padaryti daug triukšmo. Plojam, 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 plojam. Perdėjom. Laikom. Tvirtai, tiesiai ir plojam, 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 plojam. Šaunuoliai, knyga į šalį. Pažiūrėkit, kaip aš pasukau kojytes. Jūs pabandykit padaryti tą patį, kad stovėtume tvirtai, nes mes plosime į šoną. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pasisukame į kitą pusę. Ir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ir nuleidom knygą prie keliukų. Pakėlėm. Įkvėpėm per nosį. Ir iškvėpėm. Dar kartelį per nosytę. Ir iškvėpėm. Paskutinį kartą įkvėpėm. Ir dabar labai švelniai ir gražiai padėjom knygą ant stalo. Šaunuoliai, kad šiandien sportavote. Manau, po tokios mankštos jums ir skaityti, ir rašyti bus žymiai smagiau.